Galime pasižiūrėti, koks yra kitas būdas prieiti prie pačios Power BI aplinkos. Ir tai yra per Teams aplikaciją. Turime atidarytą Teams aplinką, kurioje įprastai bendraujame, dedame failus ir kitus dalykus. Na ir čia prikabintas yra Power BI skirtukas, kurį paspaudus atsidaro mums matytą Power BI ataskaitą, kurią galėsime naudoti tiesiai Teamsuose. Tai gali būti labai patogus būdas komandai naudoti Power BI ataskaitas. Jeigu norite prikabinti tokį skirtuką patys, spaudžiate pliusą, surandame Power BI aplikaciją, tipiškai jinai bus viršuje. Atsidarius sąrašui aplinkų, galime pasirinkti, iš kurios aplinkos norime prikabinti ataskaitą. Jeigu norime pakeisti pavadinimą, tai galima padaryti čia ir spaudžiame išsaugoti. Taip turėsime naują skirtuką su mūsų prisegta ataskaita. Taip pat žinutėse bus parašyta visai komandai apie naują skirtuką. Jei Teams tai yra jūsų pagrindinė darbo priemonė, Power BI galime pridėti tiesiai į Teams su pilna navigacija. Tai reikia padaryti paspaudus 3 taškus, pasirinkus Power BI. Tokiu būdu turėsime pilnavertišką Power BI naudojimą, tai kaip matėme naršyklėje, su galimybė naviguoti per aplinkas ir žiūrėti skirtingas ataskaitas. Čia gali būti keletas navigavimo skirtumų, kaip pavyzdys browse mygtukas yra viršuje ir kadangi tai yra Teams, galime matyti, kiek skirtukų yra prikabinta Teams aplikacijose, tačiau Home, Apps, Workspaces bus tie patys. Jei šis būdas jums patinka, galite prisikabinti Power BI ikoniuką visam laikui.